sėkmingas stabdymas, bet adresato neranda. O čia norėjau pasakyti, kad Vartikas turėtų pasiūti kamuolį, bet smogės ir 1-0. Hanada. Perdodamas kamuolys, smūgis atlaiko jį. Danas Šimkevičius ir įvartis krenta. Situacija tam yra palankiai, taip ir daro. Pro senelio įvartis. 10 numeris, Mantas Adomėno. Čia pavojinta kokia ataka. Ir ne. Taip, 11 metrų baudinys paskirtas. Pavyks panėms Gabrano įmušti trečią įvartį, na, galbūt uždaryti šią rungtynę save. Taip, pavyks, trečiasis rungtynių įvartį, Eimantas Abramavičius. Kontrataka, pavojingas išpolis ir 1-0. Klaipėdos Neptūnas puikiai išpildo šią situaciją. Kolinas Odutajo atliko rezultatyvų perdavimą. Ir ten įvartį atrodo Braisas Gaupimuša. Du komandos legionieriai, taip ir yra. Patenkinti Neptūno komandos žaidimą. Jis grįžo ir daugiau atmosferų žaidėjų. Botaras. Išpolis dar nesibaigė, štai toks Braiso Gaupių perdimas čia ir rezultatas tampa 2-0. Aleksandras Daugijus tildo visus ir turim 2-0. Pirmas įvartis krito po kontratakos, antras įvartis, na ten jau ta kontrataka buvo lyg ir perinant į pozicinį polimą, bet Neptūnas pasitajo. Vaikinas yra labai greitas, techniškas, gali ir pats užbaigti tokią situaciją. Dabar jis atlieka perdavimo ir 3-0. Arnas Pincius nuošalės atrodo nėra. Rezultatas tampa 3-0. Ir iš tikrųjų vėlgi panaši situacija, atakavo Mažeikiai. Bet pasilė. Zona turėjo 7 poilių rungtynių seriją po metu mušę. Jo smūgis ir 1-3. Įvartis neprabėgus 2 minutėms nuo Neptūno pelnyto įvarčio. Dar kartą šis 11 metrų baudinys. Toks bandymas ir įvartis, kuris atgaivina atmosferos realias viltis sugrįžti. 2-3 įvartis į rūbinę. Ne, nebuvo pridėta laiko pirmajame kelinyje, bet įvartis ribos ir vienas šalia tam krašte. Nors ne, Neptūnas štai taip sužeidžia ir Egidijus Dusevičius deda tašką šiose rungtynėse. Rezultatas tampa 4-2, Neptūnas pasineria į džiaugsmą.
ir kartais nereikalinga kiekybė, reikalinga kokybė.